Sveiki visi. Sveiki. Su jumis Frostimas ir čia Turitas ir Ernis. Sveikas, aš Turitas, sveiki visi. Ir Turitas pradingo. Ernis be. Taigi, pradėsim toliau savo Borderlandus ir mes norim atsiprašyti dėl praeito epizodo. Nes... Labai problema su soundais buvo. Jo, mano, pavyzdžiui, mano balsas šis negirdėjusi, buvo taip. Jo, ir taip atrodo labai durnai, aš vienas kalbėčiau, dėl to mums teko padaryti prievartą montažą, mes neturėjom kitą pasirinkimą. Jo, ir taip, kad mes nesurinkom daug laiko ant to komentų, ten kur aš buvau parašęs, kad jūs nieko nesakytumėt, kad aš nieko nefilmuočiau iš naujo, tai... Tai mes tiesiog paliekam tą montažą ir tikimės, kad tiesiog... Tiesiog pratęsim dabar vėl normaliai, viskas jo. Bus okei, okay, nesiparinkit. Nesiparinkit, viskas bus normaliai. Taigi, dabar grįžtam prie paprastų questų, dar vieną praleidom čia questą kaip tik va. Reikia surinkti Balamuto blaukus 4. Jo. Vadinkim jį Balamuto. Geras Balamutas. O čia, pavyzdžiui, bus vėliau kokie nors mašinos, nežinai? Jo, bus, ir netgi galima 4 žmonėm į vieną mašiną įsėst. Aš mačiau klipus. Nešaudom gal juos, reikia prabėgti. Nors čia tai gera vieta buvo pasišaudyti, atsimu tą liftą ir panašiai. Šitas geras ginklas, kurį dabar laikau rankose. Jisai gan geras. Čia tai bus bandytų atsargiai. O koks pas tai ginklas? Tas šautuvas. Pas jį kulkos susilaik baigys ant mano, ant jo. Bet jisai labai geras. Kiek DMG daroma pistoletas. Va, barikas. Ten atrodo dar kažkas tupi kažko. Su melee ataką paimt. Ja, girdėjau. Kol kas damage'o padaryk taip ir vėliau dabaigt. Aš jau beveik užmušiau. Tu užmušiai jį? Ai ne, užmušiau. Viskas, turim vieną. Čia jau galima užbaigti. Dar meiliai, dar meiliai. Mums reikia 4 susirinkti. Gerai, paėmiau. Gerai, turim jau 4, 2. Dabai. Čia, dar vieną reikia. Bet nėra daugiau. Blemba, vieną reikėjo neužmuždą. Gerai, dar yra toliau ten tikslių kuraiti. Gerai. Mums teks dar reiškis toliau nuėti. Bėgu, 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 vėl kažkas čia atsistūpė. Jisai viršuje atrodo tūpė. Aš girdžiu, kad kažkas rėkia, sako. Jūs visi man pridai, o aš ne. Vanisai. Ir mėtos peiliais. Visų sumasušau. Papa. Ubiai. Taip nukrito. O, pistulką radau. Varo, dar vieną pistoliuką radau. Excellent. Apsipistoliuosim ir pato nieks užsidė. Tualetą radau, Erni. Tualetą? No. Su dar vieną pistoliuką. Ir dar vieną pistoliuką. Ir dar vieną pistoliuką. Koks vanduo šaltas! Koks vanduo šaltas! Mane čia katas užnysa, kad pernelyg daug ginklų jau padarė. Na, nu gerai, daug ginklų. Nu, pernelyg jau daug jau. Eik, tu man tai gerai, nors vienas žaidimas, kur nors kartą daug ginklų pridėjo. Nu. Jis laiką trūksta. Pamatai ginklą, žinai, taip ne taip, kad o, naujus ginklus, o taip, Šūdas kažkoks, tai čia. Gerai, aš patikinu kol kas, kokio ten pistulkų radau. Gan gerų, žinok. Atrodo, mačiau ten vieras, va. Gal tu norėtum, jisai padėga žmogų. Dabar žiūrėk, kur aš jau. Nenorėtum? Pažiūrėk, kur aš jau. Kur tu jau? Tu labai lietai kažkaip darai pastėjau viską. Aš tikrinau šitą. Tikrinau ginklus. Nenorėtum, tai yra tokia, tu mačiau, šaudai su viena pistulka tokia. Tai yra viena tokia gera, tipo... Padėga monstrą. Žiūrėk. Aš turiu sprokstančią visai gerą. Kurią tada daviau? Vanduo atima gyvės. Jo, atsargiai. Bet labai nedaug, tai galima dar plaukti toli. Kažkas paskui mane bėga. Savo užmušiau šios. Paukščiai. Ernis, čia tavo specialybė.
Ne, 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 čia ne mano šitie. Aaaaaaai, bėk. Šaudikės. Nušau vieną. Bitch. Uok, tu pol... O, papjoviau. Kur jis? Ema už manęs. Aaaa, bėk. Kur jie čia visi ant tave skraido? Nežinau, aš jiems patikau labai. Kulkų švaistimas ant šitų pridurko. Pataikė. Protin dėjom. Taikė. Dar rastoje. Taikė. Kiek jų čia? Ko, ką jie ne... Jau jis skrėjo ir skrėjo. Rani, jie nesibaigė. Ir aš manos... Kiek kulkų neturiu jau? Manos? Manos neturiu. Reikia manos regenų užpirkti. Aš labai low on. Atrodo po to, ai jo tikrai, po to boso, flinto. Jo, po to. Pas mane kulka. Jo, mes po boso nieko neapsipirkom. Su paskutinė kulka užmušė viskas auto demo. Geras. Dar vienas ginklas. Ir pas mane jau full inventorius, nenori paimti? Ai, tu jau nubėgi. Čia galim kažkur parduoti ginklus. Taigi jo, ten kur amo. Čia. Ir aš tada paruošiu mums kitą questą. Va, parduoti. Aš so, turiu dar vieną snaiperį. Žinau, čia tą snaiperį, kur turbūt dabar šitą questą davė. Ai. 70 damage'ais turi, ne? Ne, 61. Ai. Šūdas reikia, tau tikrai netiks. Sirijų gavno. Gavno. Mygtukas neveikia. Veik. Veik, sako! Mri! Veik! Neveikia, sako, nenori veikti. Tai padaryk, kad jisai veikti. Sako, mygtukas, nenori veikti, sako, gėdau dar kartą, ar tu nesupranti manęs? Ne. Varom. Vasia. Aš turiu vieną pistulką tokią gražią. Kiek ten šopė gali sėdėti, apšnimai, paėkali pustryje. Ai, aš kukus veik noriu, tikrai pamiršau. Oh my god, gročia, ką ten darai? Jis tik antras klyvis, aš tik iš viską pradėt greitą apsipirti su enter berikuos ir pajėkai. Viskas dabar galima ryti. Einu iššaudysiu visus karočiu už tai, kad tu per lėdas. Per tave mirs banditų gyvybės. Jo, tik ne banditai. Pataikiu. Ir nukrita. Dabar mus šaudo, blam. Pataikiu, oh my god. Ignoruojamės, pasak manim. Gerai, kur mums reikia bėgti? O ten va, ten kur buvo atsiminė, būtų pro tos džunglio bokus. Į pišėrą? Jo, į pišėrą. Excellent. Pagaliau, some action. Run, run, running like a bitch. Da, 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 da. Run, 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 run. Au. Atsižaudo gaidys. O čia bėgė modai tokie balpė šiandien. Nežinau, se. Jų namai ten keisti tokie, žinai, namus su mažiukas blemba, o išlinda iš tokį gigantas kažkoks tai. jo, akurat. Žiūrėk, glazikas. Nu ką, varom. Sėkmės jums visiems, laikykitės, su jumis buvo Frontimas ir davai. Fuck loadingas, čia viskas per loadingą. You can use rent place to terminate and move an enemy from the flight, loading to focus on the evil. Ką čia turim, iš karto apžiūrim, ja, ką čia turim. Vienam turiu naujieną, kad mes pradėsim filmuoti kaip ir tokio naujus epizodas, gal kokio tokio siaubiako. Ir filmuos ruselis, vienas filmuos ruselis ir filmuos savo feisą. Ja. Bus vienas, o kitas dviese, bet jau nefilmuosime savo feisą. Jop. Bet čia bus, manom, dėdis Landa. Čia dviese žaisim, pavyzdžiui, jį. Tokia kaip, jisai biškį panašus, biškį, tusai kaip... Šaudiklė tokia, Borderlandai. Mums gan patiko dabar pasišaudyti taip. Tai pagalvojom tai tokį kaip ir detys. Kodėlgi ne, taip sakau. Ir grafika gražiai tokia mums patiko. Man patiko. Jo, Deadlandas tai man gal net nepaverš. Ar su mane aš jau žaidžiau jį. Tikrai nepaverš, nes tu jau seniai žaidėjai. Geriau tu nešaudytum tada į tą varną. Tai jinai nešovė, jinai pati pradėjo skristi mane. O, berbėjau! Pastai labai stiprus tos.
tavo tas kardas. Wow. Ai, čia bulimongas. Kiek damage padariau? Critical. O, dieve, čia daugiau. Fuck! Tave muša? Jo, jo. Wow, man visą prikinį armoną su tuo nuėmė. Ir man beveik. Pataikiau. Wow, 11 gyvybių liko. Ai, tu savo. O, fuck, kur čia man iš galo? Čia juk nors kulisi nudėti. Užmuši jį. Už kur tu? Viskas mirsiu? Ne! Aš gal tu įstrigęs, vai. Aš ir ieškau tavęs. Kur tu? Atsiradau. Kažkur. Wow. Pirmą kartą dabar pamačiau, kaip atgyja žmogus. Man dar neteko kol kas. Pinigų praradai. Prarandi tada. Jo, čia tas lieva, tipo ten 5% ar 10%. 181 goldo, manau. Tai va, lemba, ten daug jie atima, ypač po to, kai turės 10 tūkstančių, iš 10 tūkstančių liks kokie 9. Tas užpisa žiauriai. Dėl to reikėjo, blemba, sorry, blemba, neišgelbėjau. Aš blemba, iškakau už to, kur tu už to storo, man sako, už nugaros, aš tik, ai, patys, už nugaros. Tu savo, blemba, šitie labai stiprus, ant tavęs šoka. Fuck, tai nepastebėjau. O, ant galvos vienas kita. Jie gerai kartais puola mano turėtą. Ai, tai ten tavo turėtą puola, aš gau ten tu. Jie gal viską šaudo į tą turėtą, o jisai undestructable. Kad jis dega kažkaip. Jisai negali sprogti. Jis destructible, jis turi life'us. Tai ten laikas tik tai eina. Ne, ten life'ai, tu spėjai jį nusimt dar nesibaigus life'ai. Tai reiškia, prikinį, jisai toksai bliam stiprus, kad net nesu... Bet jis... Čia technika, žinai, žmogus tai lengviau miršta. Geras. Aš pamenu, prieš Vintą kovojom, tai jisai net su savo ulti visko šoko, jisai visien laikėsi. Tai Flintas beveik nedaro nieko, jokio damage'o, nes jis fire tada damage darė. O fire prieš tik tai... Akmuo. Ne, bet jis dar taiklumo turi, karočiai, tai gal jis reikėjo snaiperį būti. Ne tą snaiperį paėmė Ruselį savo. Okay. Jo, oh, fuck! Turi tas šaudo. Sulindo net iš baimės. Okay, normaliai laikomės. Geras. Ir kažką burba maniškis, užleidžia ulti. Oh, you trap card moved! Oh my god, you just move a trap card, now you're going to face the death. Oooo, ne, nereikėjo man ten. Pažiūrėt. Aaaa, sorry, vėl jį. Tas pridurkas, blem, sakėjau. Vieną užmučiau dabar kreidai. Fuksas. Fuck! Kingongas. O, blem, kaip nuskridau tai. O, gerą į galvą. Aš į galvą pataiko 300 life'ų praėjau. Geras. Tai pataikyk, tu man dar patės. Į galvą tiesiai. Sargi granada. Sargi dar vieną granada. Geras. Aš iš arti labai daug damage'ų, kaip tu su savo šautu. Vinčestiku. Geras, kūpų randu čia. Mes ne čia einam akurat. O kur? Reikia į tą laivą, pažiūrėk, tai kur mano minimapė. Ne, ne į ten, ne į toj saloje, ten kažkur kitur. O, fuck. Aik, tu savo šok negaliu. O, va, užlipau. Rimdai? Pikim, buvo užstrigęs, taip, negaliu šokt. O čia ką, šudukai jų? Šitie kiaušiniai. Pračiai čia. A, ne, šudukai. O, ne, skileto galvas, ne, manau, ar kiaušiniai jėdus. Galvas. Kiaušinis, žinai, maisto, įknisa taip, kiaušinis viskas suvalko. Baby born, baby born. Dabar kai tai netaip žiūri į vaikus po šitų.
Ir vėl be manęs nuvažiuosiu. Tai aišku. Jeigu aš šitą užšoksiu, čia... Ui. Ui. A, norėjai, kad neužšoksiu, ne? Tu mažas nu... Norėjau, kad grįžtų pat gal iš kur atėjai. O, galima pažiūrėti. O, ba, čia banditų kempas, man atrodo. Vis. O, sweet ass potatoes. Kur? Ai. Ir tas dyrečkas, matai jų namai. Dyrečkė. Žiūrėk, čia banditų miestas, da 100%. Ai, blamba, tuoj prasidės čia koviškės. Jo, banditai matau. Gerai, parengiu savo šautuvą. Tu iš nuim, kol gali, kuo daugiau. Jau nuėmė vieną. Antras. Aš dar einu kovo. Trečias. Okei, okay. Paimsiu damžins. Ten atrodo seivas yra čia. Va, seivai, nes čia tuščia kažkaip. Kažkaip jų čia per tuščia. Kažkaip tai per ramu, ne? Nu. Tu, quiet. It's somehow too... It's quiet. Just too quiet. Like potatoes. Oh, no. Granatka tam to. Trys headshotai iš eilės galim skaityt. Oi, kam aš granatą ten mečiau, nežinau. No. Dar čia prie pat. Norėjau turėtą mes, aš įmečiau granatą. Bliamba, tos negaliu į tą pataikyti. O, ten mažiukas. Jo. Kur jie čia reidžiamas, visą šitą kaimą.